Kągi, tęsime toliau. Mes turnyrą iš Vilniaus Siemens arenos ir netrukus ketvirtoji kova, kurioje išvystite dar vieną, gal kiek mažiau matytą ir kiek mažiau girdėtą kovotoją, nors galbūt jis jums kaip tik labai žinomas, Irmantas Masiulevičius. Lietuvos bušido rinks atstovas, tiesą sakant, man šio kovotojo neteko matyti, sunkia svoris ir pačiame jėgų žydėjime čia 2005 metais, 1977 metų gimimo. Tai reiškia, kad jam buvo 28 metai tada, 1,84 cm ir net 117 kg svorio kovotojas. Na, ir teko jam kovoti prieš kitą labai didelį žmogų, Tadą Rimkevičių, tarptautinėme bušido turnyre bušido samurajai. Na, o čia jo varžovas rusas Konstantinas Uriadovas, kuris jau yra žengęs į ringą. Ir kągi, Lietuva, Rusija, kol kas rezultatu 2-1 pirmauja pasaulis prieš Lietuvos kovotojus. Ir Konstantinas Uriadovas, sportininkas, kuris nekart yra kovojęs pagal MMA taisyklės, tai yra mišrių kovų atstovas, per savo karjerą 4 pergalės ir 5 pralaimėjimai. Ir Mantas Masiulevičius, bušido rinks atstovas. Na ir čia tikrai bus ką veikti kovojant prieš Rusijos sportininką. 2 raundai po 5 minutės šūt taisyklės, kaip jau įprasta. Ir matome Valentiną Golubovskį, kuris bus sekundantų šioje dvikovoje. Pats Valentinas Golubovskis tuo laiku dar intensyviai sportavo ir tikrai jį buvo galima matyti ne vienoje kovoje, ir į ringą, didįjį ringą, jis lipo taip pat labai labai dažnai. Ūgis 1 metras 91 cm, svoris 105 kg. Na ką, rusas lengvesnis, 105 kg. Rusijos sunkaus svorio kovų be taisyklių čempionas. Atstovauja Top Team Russia, Rusija, Konstantin Uriadovas. Ir kągi, Konstantinas Uriadovas prašo aukščiausių paramos prieš šią dvikovą. Jam turbūt, kad prireiks to, ir čia Irmantas Masiulevičius, sportininkas, kuris, na, pakankamai greit po to ir baigė savo karjerą, bent didžiuosiuose ringuose, kovotojas įvaldęs puikią smūginę techniką, sugebantis gerai kovoti ir stovint, ir parteryje. Na, žiūrėsime, kaip jam iš tikrųjų sekasi gerai kovoti stovint ir kaip sekasi gerai kovoti parteryje. Netikėsimės, kad jis parodys savo jėgą ir šiek tiek atstatys pusiausvyrą. Rezultatas tarp Lietuvos ir pasaulio taps 2-2. Pirmasis raundas, 2 raundai po 5 minutės, kaip įprasta šio vakaro turnyre, jau trečioji dvikova vyks pagal tas pačias taisykles. Ir kągi, pirmasis raundas, abu sunkia svoriai jau ringo viduryje, dar reikia išklausyti teisėjo pastabas, kaip turėtų elgtis ir kaip turėtų nesielgti abu kovotojai. Štai kokią greitą pradžią nusprendžia turėti Irmantas Masiulevičius, lyg uraganas jis pabandė kuo greičiau užbaigti čia dvikovą.
Ir be jokios abejonės, jeigu būtų pavykę užkabinti jam, būtų viskas galbūt net dabar ir pasibaigę. Na, įvertinkime tą didžiulį svorį, 117 kg, kai toks vošteltų iš tikrųjų maža nepasirodytų. Dabar toje viršutinėje pozicijoje yra rusas ir kol kas parteris visiems lietuviams iki šiol kovojusiems, na, buvo silpnesnė grandis nei kova stovėsenoje. Na ką, bandymas atlikti smaugimo veiksmą. Na, dabar užginiaužęs yra lietuvio sprandą rusas. Bet jau atsidūręs viršutinėje pozicijoje, jeigu įmanoma, gerai būtų smūgiais pamaitinti savo varžovą. Kelia nuo grindų abu kovotojus ringo referi. Ir viskas keliasi į stovėseną. Būtų smagu, kad išvystumėm dar vieną Masiulevičiaus tokią kontrataką, kokią matėme vos dvikovai prasidėjus. Ir štai taip, iš dešinės rankos. Sprendimas atrodo netikėtas Uriadovui. Aš labai toli stengiasi atlikti smūgius lietuvis. Ir kol kas, sakyčiau, yra šiek tiek aktyvesnis už Rusijos sportininką. O čia jau aiškiai yra Valentino Golubovskio mokykla. Smūgiai apsisukant yra viena mėgiamiausių sferų Valentino Golubovskio, kuris matėme, kad yra prie ringo. Šiandien jis yra Irmanto Masiulevičiaus sekundantas. Ir atrodo, kad Bushido rinks klube, Vilniaus klube, štai šis veiksmas. Buvo labai labai mėgiamas ir labai gerai atliekamas. Na štai per atraminę koją dabar smūgiuoja rusas. Ir ką, pirmasis knockdownas? Pirmasis knockdownas, į kurį pasiūstas lietuvis, štai taip netikėtai viskas pasisuka šioje dvikovoje, atrodė jau lyg ir nežymę persvarą turėjo Masiulevičius, tačiau jam per atraminę koją smūgiavęs rusas padarė taip, kad persvaros jis neturėtų. Abu vienu metu bando smūgiuoti ir čia lygiai toks pat atsakymas. Taip pat per atraminę koją ir sportininkai jau parteryje. Aišku, kad yra geriausia naudotis varžovo pasiūlytų veiksmų. Ir dabar bando artėti ringo virvių Uriadovas. Reiktų išnaudoti Masiulevičiui šią poziciją ir bandyti bent jau smūgiais pamaitinti priešininką, ką jis ir bando daryti dešinę ranką. Galbūt žiūrėti ne tik į galvą, tačiau ir į korpusą. Tie smūgiai netrodo labai stiprus, bet mūsų eteryje buvę Bushidomi tiek Sergejus Maslobojevas, tiek Valentinas Bogdanovič nekart yra sakę, kad net ir tie nestiprus smūgiai vis tiek veikia ir jie palieka savo žymę ir pakankamai ryškia sportininkui, kuris tuos smūgius yra priverstas priimti. Pirmasis raundas visiškai artėja prie pabaigos. Netrukus turėtų nuskambėti gongas, skelbiantis raundo pabaigą. Ir toliau iš labai toli stengiasi atlikti smūgį lietuvis. Kažkaip Rusijos kovotojas yra šiek tiek kitokiu būdu bando laimėti, rinkti taškus šioje kovoje ir tokiu būdu laimėti čia kovą. Pirmasis raundas baigtas, tikrai labai vykęs, labai įdomus raundas.
Ir jeigu ne tas knockdownas, tai lietuvius aišku, kad būtų priekyje, bet dabartinėje situacijoje arba lygų, arba šiokia tokia nedidelė persvara turi Konstantinas Uriadovas. Dar 5 minutės viską pakeisti. Jeigu pavyktų nors vienas geras smūgis, kokį bando atlikti ir Mantas Masiulevičius, kad tie smūgiai, kai kurie pasiekia tikslą, tai yra faktas, bet galbūt nepasiekia taip, kaip to norėtųsi. Na kągi, antroji 5 minučių atkarpa. Ir Mantas Masiulevičius, ir Konstantinas Uriadovas pradeda antrąją dalį šios dvikovos. Aišku, kad lietuviui teks pasistengti dar labiau, nors jis pirmajame raunde tikrai nebuvo mušomas berniukas, bet blogiausia yra tai, kad jis pabuvojo knockdown'e, o į tokius dalykus teisėjai be jokios abejonės mėgsta atsižvelgti, kai yra renkamas kovos nugalėtojas. Ir vėl pakankamai didelis atstumas tarp sportininkų. Ir netoks aktyvus jau yra Masiulevičius, kaip kad buvo pirmajame raunde. O aktyvumo jam reikia. Labai keista, kad Rusas nesistengia imtis tų veiksmų, kurie galėtų garantuoti jam labai didelę sėkmę. Ir štai dar kartą per atraminę koją tokiu būdu bando nugesinti savo varžovą Uriadovas. Nu, tikrai norėtųsi veiksmų daugiau. Pirmąjį raundą įvertinau kaip labai labai gerą, antrasis yra prastesnis. Be kalbų, na štai dabar pirmasis mėginimas. Pirmasis toks ryškesnis bandymas nuveikti kažką rimto. Bet bandymas ir liko tik bandymu, vėl apsisukdamas. Ir Mantas Masiulevičius. A, gal tai išjudins abu kovotojus? Iš tikro norėtųsi. Tempas yra sulėtėjęs. Kažko labai prisibijo Masiulevičius. Ar nesuprantu ko? Dar labiau nesuprantu, kad matydamas jog... Va štaip ir būna. Antrą kartą pasiūstas į knockdown'ą lietuvis. Taip ir būna, kada tu stengiasi tik apsiginti, anksčiau ar vėliau praleidi skaudų smūgį, kuris yra įvertinamas knockdown'u. Ir dabar aišku, kad Konstantinas Uriadovas turi jau nemažą persvarą prieš lietuvį. Ar pažiūrėkim toliau, atrodo... Toliau demonstruoja visą jėgą. Uriadovas, lietuvos sportininkas, yra pasimetęs. Kas nutiko, jam sunku pasakyti, lieka 2 minutės pakeisti situaciją. Dabartinė yra beproto prasta. Ir jeigu dar po pirmojo raundo kalbėjau, kad apylygiai kovoja kovotojai, nes iš tikrųjų taip ir buvo, tai dabar Uriadovas tikrai turi persvarą. Antrajame raunde jis sugebėjo pasiūsti lietuvį į knockdown'ą, lietuvis nesugebėjo atsakyti absoliučiai nieko. Ir blogiausia, kad laikas tirpsta. Ir iki kovos pabaigos lieka kiek daugiau nei minutę. Na, galbūt štai taip bus galima šiek tiek atitrankyti varžovo galvą, net ir būnant toje... prastesnėje pozicijoje.
Ir trečia dvikova į pabaigą. Lietuvis turi nuveikti kažką labai labai gudraus, kad sugebėtų pakeisti teisėjų sprendimą. Bet kai kol viskas vyksta parteryje, tą nuveikti gali būti pernelyg sudėtinga. Paskutiniosios 10 sekundžių šioje dvikovoje matome net teisėjo įsigando Irmantas Masiulevičius. Na ką, štai nors vienas smūgis, dar vienas ir praleidžia tiesa vieną irgi stiprų į galvą. Štai tokia aktyvi pabaiga. Labai aktyvi buvo šios dvikovos pradžia, labai aktyvi buvo ir pabaiga. Jeigu ne tie du knockdownai, tai sakyčiau, kad lygi kova. Bet tie du knockdownai teisėjams turėtų padaryti išvadą, kuri palanki turėtų būti Rusijos kovotojai. Pirmajame raunde Irmantas patiko labiau negu antrajame. Pernelyg daug dėmesio nusprendė skirti gynybai. Ir tada tuo pasinaudojo Konstantinas Uriadovas, atlikęs labai stiprų smūgį ir pasiuntęs į knockdowną. Klausom verdikto. Lietuva! A, Lietuva girdės, aišku, smagu būtų, kad Lietuva. Bet tikėtis, kad bus iškelta ir Manto Masiulevičiaus ranka, neverta. Nagi, aišku, jeigu Konstantinas Uriadovas laimėjo šią kovą, pasaulis prieš Lietuvą pirmaus 3-1. Pirmo teisėjo sprendimas Konstantin Uriadov. Pirmas teisėjas pergalę skiria Konstantinui Uriadovui. Antro teisėjo sprendimas Irmantas Masiulevičius. Antras teisėjas galvoja, kad Irmantas Masiulevičius buvo stipresnis. Lygiosios! Na ir lygiosios paskelbtos šioje kovoje. Kovotojus apdovanos. Konstantinas Uriadovas stovi nelabai suprasdamas, kas čia įvyko. Konstantin Uriadov!